Šiandien kalbame su profesoriumi, muzikologu, kolega, labai malonu visada jūs kalbinti, profesorium Vytautu Landsbergiu. Ir mūsų pokalbio tema yra susijusi ne kiek su jūsų politinė ar muzikologinė veikla, bet su giminės istorija šiandien šį kartą labiausiai. Todėl, kad kalbame apie 1906-uosius pirmąją lietuvišką nacionalinę operą Miko Petrausko ir Gabrieliaus Landsbergio Žemkalnio Birutę. O jūs esate šios operos libreto autoriaus anūkas. Ir šiandien labai svarbu tarsi iš pirmų lūpų išgirsti apie tai, kas neparašyta chrestomatijose, kas buvo šeimos istorijoje, šeimos užstalėse kalbam apie senelį, apie Birutę. Ir tuo labiau, kad dar ir tokia proga, kad vasario 16-oji 1921-ųjų tai buvo ir antroji Birutė jau Kaune. Būsimajame valstybės teatre, kuris tuo metu vadinosi Kauno vaidykla, operos vaidykla, taigi operos vaidykloje įvyko jau antroji Birutė, jau Kaune. O šiemet mes nuo to įvykio minime 100 metų. Malonu, sveika gyva ir visiems taip pat ko geriausių linkėjimų. Taigi, kas vyko šeimos istorijos, kokios sovietmetis, kas jums buvo pasakojama, ką jūs žinojote ir ką paskui per gyvenimą atradote apie Gabrielių Landsbergį Žemkalnį? Nu, mano tėvas gana dažnai prisimindavo ir pasakodavo apie savo tėtušį. Jis taip vadindavo, mano tėtušis, mano motušė. Tokie buvo žodžiai tada. Tai kai kurios labai tokius konkrečius dalykus pasakodavo, sakysim, kad ir apie Birutės pastatymą. Jis buvo dalyvis, jis buvo aktorius, neturėjo dainuojamos rolės, neturėjo ne vieno žodžio, bet turėjo būti scenoje. Jis buvo berniukas, kuris atveda aklą seną Vaidilą, o tą Vaidilą tai vaidino jo tėvas. Gabrielius Landsbergis. Tai mano tėvas atvedė savo tėvą. Ir prisimindavo tiek, kad jį mokė taip pat šiek tiek kaip režisierius, nes Gabrielius režisavo. Tai jis ten kažkur sėdėjo ant kelmelio ir drožinėjo pagaliuką, kaip berniukai, ko berniukai užsiima. Tai tiek šiek tiek apie tai pasakodavo, bet labai didžiavosi ir džiaugiasi, kad jis buvo tame pirmame operos pastatyme lietuviškos. Ir paskui per minėjimus, jau kai jis grįžo iš Australijos po daugybės metų, turbūt tai buvo 66 metai, kai buvo minėjimas Birutės. Ir buvo dalyviai, dar buvo, tarp dalyvių buvo Žmuidzinavičius. Nu ir buvo mano tėvas, ir buvo Marija Šlapelienė. Yra fotografija, kur sėdi scenoje visi operos Birutės dalyviai. Tai jam buvo brangus prisiminimas ir dalyvavimas ten, ir to bendroje veikloje Lietuvos atgimimo, lietuvių tautinio atgimimo. Jis pasakodavo dažnai apie Vilniaus žinių pirmojo dienraščio pasirodymą, kaip jie bendradarbė ir jisai kompanijoje su savo tėvu, nes Gabrielius Landsbergis buvo administratorius. Visi turėjo pareigų. Jonas Jablonskis buvo redaktorius, Gabrielius Landsbergis administratorius. Jie visi laukė to pirmo numerio. Tėvas labai vaizdingai pasakodavo. Naktį, daug po vidurnakčio turbūt, kada pradėjo bildėti tą spaustuvės mašiną ir pradėjo mesti numerius. Kaip Jablonskis apsiverkė, ir visi jautė, kad tai yra nepaprastas įvykis. Gimstančiai Lietuvai turės savo laikraštį. Kiti gali nesuprasti, ką tai reiškia po spaudos draudimo.
Nu, tai jau tokius dalykus tėvas mėgo prisiminti ir papasakoti ir iš tos savo tėvo teatrinės veiklos ir panašiai. Tai ten Birutė labai svarbus dalykas buvo. Kaip jūs įvertintume tokį pastebėjimą, šiek tiek, sakyčiau, provokuojantį, filosofė Nerija Putinaitė neseniai yra taip išreiškusi, kad lietuviškai tai kultūriniai savimoniai, chorinis sąjūdis ir tos dainų šventės, kas buvo labai svarbu estams latviams, nes jie liuteroniškos bendruomenės, ten yra bendruomeninis gėdojimas, yra tarsi jos yra natūralesnės. O lietuviai jos manimu, ir aš dažnai dabar apie tai galvoju, įdomu, ką jūs apie tai pagalvosit, kaip jūs tai pakomentuosit. Jinai sako, kad lietuviškai tai tautiniai bundančiai sąmoniai buvo svarbesnis teatras, klojimo gadynė ir tas va, spaudos draudimo metais, tas būrimas į vaidinimus, į vaidyklas, kad jinai yra būtent tokia tipiškesnė tai lietuviškai lietuvybės dvasios atsiradimui nei chorinės dainos. Matot, tai nėra skirtingi dalykai. Nes ta klojimų gadynė, klojimų teatro gadynė, jinai visiškai paremta chorais. Ir chorai būdavo pagrindas lietuviško vakaro, kuriame ir dainuojama, ir šokiai būna, ir taip toliau. Ir dar tos šokius veda lietuvių kalba, būdavo ypatingas įvykis. O dar jeigu suktinį užpaleidžia, reiškia, Kudirka gerašė tas muzikos pieselės, kad būtų lietuviškų kūrinių tuose vakaruose. Čia jau miesteliuose, kur žmonės galėdavo ir muzikuoti instrumentais ir savo pasidarydavo tokias pramogas. Tai tie lietuviški vakarai buvo tikrai labai svarbus su vaidinimu. Su spektakliu, bet paprastai choras arba pats choras pastatydavo ir spektaklį. Tai daug kur tas buvo ir kaip tik mano senelis apie tai rašo savo atsiminimuose. Jis pabrėžė tai, kad tautinis judėjimas ir atgimimas ėjo iš to teatro. Tas labai žmonės traukė. Ir visi norėjo pamatyti ir dalyvauti. Žinoma, ir būdavo ir ginčiai, vertinimai, ten aistrų daug kas kaip vaidino ir kaip ten gerai ir blogai pastatė tas spektaklį. Buvo labai aistringas tas teatras toksai, bet reikalingas žmonėms prie širdies rūpimas dalykas. Tai šita prasme tikrai tai neturi būti užmiršta. O chorų tradicija, jinai labai svarbi ateinanti iš kaimo, iš tautos, bet ir iš to fakto, kad vienintelis choras, kuris galėjo egzistuoti legaliai, žinomas, kad yra toks sambūris lietuvių, lietuviškai dainuojančių, tai buvo bažnyčios choras. Bažnyčioje galėjo būti lietuviškas choras. Ir vargonininkai, tuo pačiu jie buvo chorvedžiai. Jie ne tik vargonininkavo bažnyčiose, bet jie diriguodavo jiems chorams, bažnyčioje dirigavo, bet ir surengdavo lietuviškus vakarus. Tie patys vargonininkai. Visi mūsų žymėjai kompozitoriai buvo vargonininkai. Naujalis, Sasnauskas, Mikas Petrauskas. Ir net Čiurlionis buvo vargonininkas, jo tėvas buvo vargonininkas ir jis jaunystėje padėdavo tėvui ir paskui net Peterburgė labai įtraukęs, nuėdavo į Šventos Kotrynos bažnyčią pas Česlovą Sasnauską ir pavargonuoti. Tai tie dalykai susiję iš tikrųjų. Choras, vargonai ir tie pirmieji mūsų muzikai profesionalai. Kiek jūs
Taip pasakytumėt, kad Birutė yra tikrai jau taip opera, ar tai vis dėlto labiau dar iš tos klojimo gadynės, iš tos vaidyklos tradicijos išplaukęs toks vaidinimas su muzika, ar ne? Juk taip turbūt reikėtų sąžiningiau pasakyti, kas yra Birutė. Nu, Žemkalnis ir pavadino melodramą, išleido. Tai išleido, štai čia yra tos gaidos, galiu parodyti. Išleista net, klavyras, sakysim, partitūros išleido. Amerikoje išleido, štai Birutė. Dviejų veiksmų liaudės opera. Čia pats Mikas Petrauskas taip parašė, bet jisai kitur ją vadina melodrama. Arba gal ne čia, o čia yra. Tais pačiais metais pirmojo atlikimo išleista, nu sakysim, tai ne libretas pasiskaitimui, kas yra dainuojama, bet visa drama, bet ir pavadinta dviejų veiksmų melodrama. Su melodija, reiškia muzikinė drama. Na, tokios buvo operos ir vokiečių kultūroje buvo Zingšpiliai, prancūzų vodevyliai. Ispanus ar suvėlas? Teatras su muzika. Į tai ir lietuvių operos pradžia tokia yra, štai Birutė. Jūsų senelis buvo tokia ugninga persona, tai ir knygnešys, ir teatro kūrėjas, ir knygų visokių ten vaidinimų organizatorius, ir dramų rašytojas, keliavęs po daug vietų visokių, ir mokslus įvairius baigęs, ir technikume mokėsi, ir laisvų klausytojų Maskvos universitete, Rusijoje įvairiose vietose gyvenęs. Ir vis tiek paskui tas trauka į Lietuvą ir čia jau nuveikti, kai jau galima lietuvybę skleisti. Kokios yra legendos jūsų šeimoje būtent apie jo charakterį? Nes jau vien skaitant jo biografiją, atrodo, kad tai buvo toks ugningo temperamento, stiprios energijos žmogus. Nu, mat, artimieji, tai mano daugiausiai tai, ką tėvas pasakodavo. Tėtos be abejo irgi prisiminė, bet nebuvo tokių ypatingų pasakojimų ilgų. Nors mano krikšto mama yra, reiškia, irgi duktė Jadvyga. Jos yra ir Birutės pastatyme. Yra Landsbergytės, yra taip pat ir aktorės. Tos operos ir, žinoma, Vytautas Landsbergis, ten buvo tas piemenukas scenoje, kuris nedainavo nieko, bet turėjo tokią rolę. Va, tai buvo iš dalies toks šeiminis ir pastatymas. Labai mažai tų lietuvių buvo. O be to jam buvo patogu. Čia pat savų porą pasiima, nereikia ieškoti kažkur iš choristų. O šiaip tai ir choristai arba Rudzinavičius dalyvauja kaip aktorius. Reiškia, visos galimybės sutelktos yra pastatyti bet kokį spektaklį, o to labiau tokį, tai buvo labai sudėtingas pastatymas to meto Vilniaus lietuviams. Ir jie tikrai, nu, jis buvo spaudoje atsiliepimas vienas kitas, Lenkų ar Rusų laikraštį, tai jau irgi buvo svarbus. Reiškia, mes esame, mes egzistuojame. Pastebėti. Mes atėjom. Ir kai kas net fiksavo, kad lietuviai atėjo į Vilnių.
su ta savo muzikinė, teatrinė veikla. Dar jų nedaug, bet jie atėjo kaip šeimininkai. Prieš tai jie reiškėsi ten. Ir mano senelis dalyvavo tokiose apaštalų tradicijose, vaikščiodavo tokie apaštalai per Kalėdas, gėdodami, lankydami lietuvių namus, lietuvių būtus. Ir vietoj daug kas po to prisimena. Nes aš nežinau, ar kitų tautų kas nors taip lankydavo saviškis. O čia tokia kaip tie karaliai, reiškia, kurie sveikina kūdikėlį, bet jie eina per namus. Ir apaštalų tradicija tokia Vilniuje buvo nuo šimtmečio pradžios, dar spaudą draudžiant. Na, o teatrinė veikla su spektaklių statymas, tai Lietuvoje buvo draudžiama, bet lietuviai kur nors kitur, pavyzdžiui, Peterburgė, nuo 1892 metų statė spektaklius, pasikviesdavo tai Sasnauską, tai dar ką nors, reiškia, kad ir chorą parengtų, ir choras dainuotų. Turėjo savo organizaciją labdarių draugiją. Tiesioginė prasme, tie labdariai, tai buvo jau tokie turtingesni, arba valdininkai, arba kokį nors verslą turintys lietuviai, kurie šelpė jaunimą atvažiuojantį studijuoti. Kad tas jaunimas tikrai įgytų mokslo ir gautų daugiau, ką ne tik tai džiovą, nes daugelis ir džiovą gaudavo, siekdami to mokslo. Ir kiek jų mirė tų jaunų lietuvių inteligentų. Tai tie labdariai jautė ir pareigą. O kartu darydami renginius, tai surinkdavo šiek tiek ir pajamų į tą šalpos kasą. Štai taip atsirado ir Varšuvoje, čia jau šiek tiek vėliau, 1905 metais, kai jau panaikino spaudos draudimą, Čiurlionis pradėjo vesti chorą, pirmas tenai. Bet Peterburgė, tai dar spaudos draudimo metais, aš išleidau knygą apie Česlovą Sasnauską, rinkau visokiausią medžiagą, tai tos senos programėlės 19 šimtmečio, jos atspaudintos lietuviškai, kai buvo draudžiama. Reiškia, Peterburgė prie caro sosto galima buvo kai ką prašmugeliuoti. Buvo pažinčių, buvo įtakos, buvo drąsos ir taip. Nu, kita vieta, kur reiškėsi lietuviška veikla nedraudžiama, tai buvo Prūsų Lietuva, tai buvo Tilžė. Ir Vydūno veikla, dar prieš Vydūną, buvo žmonės, kurie rengė spektaklius. Ir tas judėjimas toks buvo žmonių laukiamas ir rengėjų su pasišventimu daromi dalykai bent vieną kartą per metus. Tai jau įvykis, apie kurį po to gali visus metus kalbėti. Jisai liūdėja gyvybę. Grįžkime dabar prie pirmosios Birutės atlikėjos, prie Marijos Šlapelienės. Mes čia kalbame signatarų namuose, o jos namai, tas lietuvybės irgi vienas iš židinių, čia už kelių namų buvo. Ir sovietmečių vis dėlto ji buvo labai moteris taip pat stumta ir mažame kambarėlyje iš jos nacionalizuoto namo viso tik tiek ji buvo palikta. O koks buvo bendravimas, ar ta senoji Lietuvos bendruomenė, ta lietuvninkų čia bendruomenė, jinai dar palaikė kokius nors ryšius, ar jūsų šeimos kokie nors ryšiai dar buvo, ar tas sovietmetis tiesiog labai buvo destabilizavęs tą tokią bendrystę? Bet viską, karai, tremtis ir iškiai, išvykimai, kaip mano tėvo į vakarus, tai turėjo tos ryšius suardyti. Bet aš, kaip muzikologas, domėdamasis jau tą muzikos istorijos dalimi, jinai žinodamas apie šeimininį ryšį, aš susiradau, aš ją lankiau. Marija Šlapelienė čia būtent netoliese. Jos tam kambarėliuose beveik palėpėje
Ir dar jinai man leido pasirausti senose knygose Šlapelių knygyno. Ir aš kai kurių pasirinkau ir įsigijau, gal jį padovanojo vieną kitą dalyką. Aš manau, kad ir šitą melodramą aš iš ten, nu, nenukniaukiau, bet gavau, reiškia, čia yra iš Šlapelių knygyno. Šitą tai jau iš Amerikos, čia dar neišaiškinau, kam jį priklausė. Čia man atrodo, kad yra paties Miko Petrausko rašyta, bet paskui užklijuota kažkieno. Tiek to. Čia aš turbūt iš antikvariato šitą gavau, nusipirkau, susiradęs. Čia Mikas Petrauskas jau, kada baigė konservatoriją, paskui Amerikoje. Veikė, statė veikalus, turėjo chorus, vargonininkavo, leido daug natų pats savo lėšomis. Nu, štai išleido ir Birutė, aišku, jam padėjo, davė lėšų, čia padėka parašyta tam mecenatui, daktarui Jonui Vitkui, kuris, reiškia, padėjo išleisti šitą Birutę. Irgi unikalus dalykas. Gerai, kad buvo tokių šviesių žmonių, kurie rėmė kultūros veiklą. Jūs dabar užsiminėt apie Miką Petrauską ir apie jo tą tokią švietėjišką veiklą. Vis dėlto jis dar įkūrė ir konservatoriją Amerikoje. Ir daug žmonių ten baigė, ir chorvedžių, ir dainininkų, ir mokytojų muzikos. Bet man atrodo, kad mes truputėlį tą tokį istorinį, kultūrinį naratyvą šiek tiek esame sukeitę akcentus. Mes visada kalbam apie Kiprą Petrauską kaip operos tėvą, jis čia Kaune. O Mikas Petrauskas turbūt vis dėlto tai lietuvybei buvo gerokai daugiau nuveikęs. Ir ne tokios parodomosios veiklos, bet gilesnės, ar ne? Judėjimui visam. Kultūros tai taip, tai Mikas Petrauskas buvo aktyvus žmogus daugelyje sričių ir daugelyje vietų, galų gale ir šiapus Atlanto, ir anapus Atlanto, ir Peterburgė, ir kur tik tai nori. Jisai galų gale buvo ir caro policijos ieškomas, gaudamas, ir Birutę statė Vilniuje beveik jau paslapčiomis. Ir net neskelbė, kas režisierius. Ir įvykus premjerai iš karto dingo, pasislėpė. Net ir Kipras, man rodos, turėjo šiek tiek saugotis. Nors jau spaudos draudimas buvo atšauktas, bet Mika Petrauska tai jau sekė caro policija. Jisai draugavo su kairesniais veikėjais, nors ir su dvasiškiais yra ir ir giesmių parašęs ir panašiai. Tai Mikas Petrauskas tikrai buvo toks plataus veikimo žmogus. Ir tos jo konservatorijos tai iš tikrųjų buvo privačios muzikos mokyklos. Nu, bet jisai vartojo tokį Europoje naudotą žodį. Nebūtinai tai yra aukštoji akademija, tiesiog muzikos mokymo įstaiga, tai konservatorija. Jis įrašė Miko Petrausko konservatoriją. Šimkus paskui Klaipėdo įsteigė irgi konservatoriją. Ir visos jos turi, gal galė Naujalis Kaune įsteigė muzikos mokyklą, iš kurios išaugo ir konservatorija. Tie dalykai susiję. Tai Mikas Petrauskas tikrai muzikos švietime pasidarbavo. Jisai rašė ir straipsnius muzikologinius ir kėlė lietuviškos muzikos reikiamybę ir aktualumą. Ne tik todėl, kad pats komponavo, bet visi jie apie tai kalbėjo. Čiurlionis kokius svarbius straipsnius parašė apie būtinybę atsirasti lietuviškai muzikai, kad mūsų tai yra tiesiog prasmė gyvenimo, mūsų lietuvių kompozitorių. Mūsų tikslas, kad atsirastų pasaulį lietuvių muzika. Sasnauskas pradėjo leisti savo kūrinius, tai taip ir pavadino, lietuviška muzika.
didžiuliam raidėm, o paskui mažesniam raidėm Česlovo Sosnauskio. Česlovo Sosnauskio lietuviška muzika. Eina, jau yra lietuviška muzika. Tai Čiurlionio buvo širdies skausmas ir svajonė, kad pasaulyje atsirastų toks terminas – lietuvių muzika. Sakė, nėra. Yra čigonų muzika, yra tiroliečių. Kokios tik tai nori, yra ukrainiečių dainas, dar kas nors žino. O kad lietuvių muzika yra, niekas net nežino. Nors jos ir yra, bet nėra taip iškelta, kad pasidarytų žinoma. Ir tai ir yra lietuvių muzikų uždavinys. Mes esam pirmieji, sakė Čiurlionis. Mūsų veikaluose kiti ieškos pavyzdžių ir mūsų veiklos prasmė yra ta, kad atsirastų lietuviška muzika. Čiurlionis turbūt būtų patenkintas, nes praėjo nuo jo straipsnio 110 metų ir žymiausi Europos orkestrai griežė Onutės Narbutaitės, Justės Janulytės, Žibuoklės Martinaitytės kūrinius. Ir atkreipė dėmesį, aš miniu moteris. Moteris yra dabar tos kompozitorės, kurios daro lietuvišką muziką žinoma pasaulyje. Nu, ne ir... tik muziką, moteris valstybėms vadovauja. Nu, tai. Nu, aš turiu... taip, dabar vyriausybė, mes irgi turime moterį, bet aš čia norėjau dabar taip susukti tą klausimą ir grįžti prie Birutės. Taip. 1906, pirmasis tas vaidinimas, kuris jau opera, kuri jau ta melodrama su muzika, ir vadinasi ne koks nors ten Kęstutis, ne Gediminas, o Birutė. Ir labai dažnai dabartinės moterų teisių žinovės sako, kad prieš 100 metų, 20 amžiaus pradžioje, Lietuvoje moterų teisių situacija buvo geresnė, moteris buvo labiau pastebimos, buvo tos aktyvistės kaip Bitė. Ir kaip jums atrodo, ar tai susiję su tuo, kad buvo šis vaidinimas pavadintas Birutė, o ne kitų kokių nors personažų? Nu, Birutė todėl, kad yra ta pati istorija arba legenda apie Birutę, Palangos mergaitę, kurią vedė Lietuvos valdovas Kęstutis. Jisai šitoj operoje ją ir paskelbė lietuvių karalienė. Ir jie padaro Lietuvos karalienę Birutę. Tai čia ateina iš daug dar senesnės tradicijos, iš 19 amžiaus pradžios, kada Silvestras Valiūnas paleido į gyvenimą tą garsiąją Birutės dainą ant aukšto kalno Palangos miestelį. Kur gyven mūsų broliai žemaitelė ir aukštas kalnas Biruta vadintas, aukštom pušelė visas apsadintas. Tai taip iš to ir į tokią dainą dainavo visa Lietuva. Aš kaip pagalvoju, tai ne tik tai, kad apie Birutę, bet ten apie senovės laikus. Jeigu valstiečiai dar baudžiauninkai engiami dainavo apie tuos laikus, kuomet laiminga buvo žemė mūsų, kai buvom ponais ir gudų, ir prūsų. Tai prisiminimas Lietuvos didybės. Istorijos reikšmės, kad mes dabar tai vargšai, bet Lietuva tai yra šistas. Ir paskui Baranauskas paima šitą galingai, šitą motyvą, šitą temą. Tai Birutės vardas nuo kažkada yra ir jisai tapo tokiu kodiniu, nu, kaip Maironis apibūdina Lietuvą, kur broliai artojai lietuviškai šneka, kur skamba po kaimus Birutės daina. Reiškia, viskas nieko nereikia aiškinti. O kokia čia Birutė, o kokia čia daina? Tai visi žino, suprantat, yra identitetas. Birutės daina, a, tai čia Lietuva. Štai, taip dabar pasakytum, Žalgirio ten komanda, krepšinė, a, tai Lietuva. Nu, kartais ir Čiurlionis galbūt Lietuva, nežinau. Bet Birutės daina tai buvo Lietuvos etalonas. Todėl visiškai taip
Logiška, bet to labai graži istorija. Spalvinga, čia gali. Čia jau nemažai ko sugalvojo mano senelis, pasiremdamas taip pat anksčiau buvusiais aprašymais. O paskui kažkaip norėjo dar plėtojo tas istorijos birutės. Kadangi mes kalbam apie operą Birutė, tai žinome, o tie pastatymai Vilniuje, paskui Kaune, bet ji funkcionavo kaip klojimų teatro repertuaras ar kažkaip. Ir Mikas Petrauskas pastatydavo galbūt ir Amerikoje, bet ir Lietuvoje aš esu matęs nuotraukų. Ir vienas man ypatingas yra prisiminimas. Kai mano uošvė, senutė, suvargusi, tremtinė, jau ligota labai, nelabai turinti kuo pasidžiaugti, o vieną kartą jį mėgdavo klausyti, kaip aš skambinu ką nors, nors neturėjo net kur gyventi, jos kaip ištrėmė, tai paskui negražino nieko. Jai ir pranui Rūčiai. Bet vieną kartą ji ėmė ir uždainavo. Aukštaičiai, žemaičiai, prūsai, kuršiai, lyviai. Aš pagalvojau, aš kažką čia girdėjęs. Atsiverčiu. Aha. Tai yra baigiamasis choras Birutės, užbaigiantis visą veikalą, tartum iš senovės Lietuvos istorijos. Bet tai yra manifestas. Aukštaičiai, žemaičiai, prūsai, kuršiai, lyviai. Tai viena lietuvių šeimyna. Kiek daug ir prūsai, ir kuršiai, ir lyviai. Visi yra vienodai kalba jų ir būdas vienodas. Vienoda taipgi tikyba. Aprinko savo žemę prie Baltijos krašto, reiškia prie Baltijos jūros, apsigyveno ir maždaug sukūrė šalį galingą, kurią visi stebėjosi. Toje ir Birutėje, ir tame chore štai kas dainuojama. Vienybėj, vienybėj viską pergalėsim. Nu, atsimenam, iš kur eina tas šūkis. Vienybė te žydė. Tai vienybėj viską pergalėsim. Senovės lietuviai dainuoja scenoje. Tai yra 1906 metai. Ir prieš valdovus, tie valdovai jau daugiau kaip 100 metų buvo carai. Štai tokioje operoje irgi taip kaip Verdžio operose skambėjo italų laisvinimas ir susivienijimas. Taip ir lietuviškai pirmoji operoje buvo ta dvasia. Ir senovė, ir dabartis į ateitį, į laisvę. Ir kaip sakau, kai ta mano uošvė senutė uždainavo aukštaičiai, žemaičiai, pusė kuršiai lyviai. Tai
aš dabar suprantu, kad jinai jaunystėje matyt dalyvavo Birutės pastatymė. Buvo gal choristė ir jai liko atmintyje. O tokia daina tai iš tikrųjų himnas. Visų lietuvių vienybė, nors jie būtų ir kuršė, ir lyvė, irgi lietuviai. Jūsų namuose yra toks paveikslas istorinis, kuris yra jūsų senelis nutapytas ir ten yra kažkokia romantiška irgi paslaptinga istorija to paties paveikslo išlikimo. Tai jūs papasakokit, nes aš tik gandus kažkokius girdėjusi, jūs gal papasakosit, kaip yra iš tikrųjų. Tų paveikslų tai yra ir ne vienas, kurie turi savo istorijas, bet čia turbūt yra mano senelio portretas, kurį nutapė Domas Varnas. Ir labai gražus, labai tokį drąsių stilium nutapytas, šiek tiek plakatiškai, bet labai išraiškingai. Jisai kabo ant sienos. Mano tėvas jį labai brangino ir vertino ir grįžęs iš Australijos vėl pasikabino. Gal jis ir kabėjo pas mus visada namuose. Ne, turbūt kabėjo. Net ir sovietų laikais, aš atsimenu istoriją. Kai mano dėdė buvo suimtas ir krata buvo daroma, tai buvo 45 metai. Ir rusai buvo kareiviai, karininkas tenai ir kareiviais, vienas iš kareivių paklausė, kas čia toks ant sienos, tas portretas. Ir karininkas jį sugėdino, tai ką, tu nepažįsti, kad čia Karlas Marksas? Tai aš atsimenu iš tos istorijos, kad tas paveikslas visada pas mus namuose buvo. Žinoma, tėvas buvo užsakęs Petrui Kalpokui ir Jono Jablonskio portretą, ir jis turėjo tokį nemažą būtą su studijomis ir savo, ir mamos akių gydytojos kabinetu. Jie buvo žmonės naujieji, visiškai inteligentai, iš nieko, iš savo profesijos ir darbo prasigyvenę ir įsikūrė, Kaune turėjo savo namą ir profesiją ir darbą ir tenai buvo ir tie paveikslai. Tai labai jums ačiū už prisiminimus, tai yra ta tokia autentiška gyvoji lietuvių kultūros istorija, o dabar vasario 16-osios išvakarėse tiesiog jūs labai noriu pasveikinti, pasidžiaugti, kad turime nepriklausomybę, kad išsaugojome ją ir baigsiu turbūt Čiurlionio žodžiais. Iš to paties jau paminėto 910 metų straipsnio, kad visuomenėje toliau gyvuotų tas geresnės muzikos troškimas.